Tai man tai rungtynės, kai prasidėjo neblogai, galas toks temtesnis buvo. Kaip apskritai apibūdintų šitą visą mačą? Pirmas rungtynės Europos taurėje pirmoji pergalė. Kas veikia? Visas rungtynės apibendrinant, tai kaip ir sakėt, galas, nu, vis tiek Lokomotyvas yra, nu, jiems šviečiamas yra, kad Eurocupą laimės, tai negali jie žaisti visus keturis kėlinius, taip kaip pirmus du, kad mes įmestume 56 taškus. Jie irgi neįmetė daug iš gerų padėčių, pirmoji pusė, antroji pusė įmetė, bet mes vis tiek susikoncentravom, buvo jau plus tai 4 tenai iš 12 likę, bet mes treneris taimautą paima, uždedam akcentą, kur norim atakoti, kas yra. Ir mes visai gerai ten ir atakavom ir susirinkom baudų metimais, lengvais iš pokrepšio metimais ir vis tiek išlaikėm tos 8-6 taškelius iki pat galo ir viskas. Daug buvo jų klaidų, čia labiau ryto nuopelnas, ar jautėsi, kad jiems pirmas oficialias rungtynės? Ne, nu, sunku pasakyti, jie vis tiek ir draugiškas žaidė, vis tiek ir turi tą ritmą žaidybinį, ką mes visai neblogai gynėmės, vis tiek buvo ir iš tikrųjų ir daug klaidų buvo, bet buvo akcentas irgi uždėtas, kad jie fiziškai dideli, reikia gerai tverti kamuolius, visai neblogai tą padarėme, kas mums leido pereiti į greitą polimą, ten kur mes esame stiprus ir iš ten pelnyti lengvus taškus, kas juos priverstų vėl žaisti pozicinį krepšinį. Tai buvo toks žinoma, gera gynyba, iš kurios perėjom į greitą polimą ir daug pataikėm to savo tritaškius. Ir buvo ir jų iš tikrųjų nemažai klaidų gynyboje, tą, ką mes ten, nežinau, kokius 4-5 kartus užatakavom, ten Pako labai gerai išskaitė situacijas ir mes ten atakavom, po to ją pakeitė gynybą. Tada ėjom prie kito, kur norėjom atakuoti ir viskas, tai po biškį, po vieną, po kitą ir pavyko susikrauti tą pranašumą. Jis paties irgi ypatingas pasirodymas, pagerinti karjeros rekordai, kaip galėtume apibendrinti savo pasirodymą šitos rungtynės? Nu, nebūtų pergalės, tai būtų prastai, nes vis tiek ir tas pats Obrantas įmetė irgi 24-25 taškus, tai ir vienoj pusėj gal ir neblogai sekės, kitoj norėtųsi geriau, bet vis tiek po geras žaidės labai nesustabdysi, bet o asmeniškai tai komandos draugai rado mane, pataikiau ir tiek. Ta pergalė prieš Lokomotyvą pridėjo kažkiek daugiau pasitikėjimo, vis tiek įvykdas kaip vardėjimas vienas grandų? Žinoma, jeigu prisiminsim, praeitus metus mes irgi prieš Malagą laimėjom, kurie irgi buvo vienas iš grandų, bet po to sekė pralaimėjimai silpnesniem klubams, tai čia tik tais reikia žiūrėti video, vėl susikoncentruoti kitom rungtynėm, kaip ir kalbame, kad nėra kažkokių tai tolimesnių planų išeiti iš grupės, yra kitos rungtynės, kurios yra pačios svarbiausios, taip ir stengsime eiti po vienas rungtynės, po biškį ir judėti.